Sveiki, turiu galimybę padaryti testą dviejų echolotų. Tai yra Lowrance Hook 7TS ir Simrad Go irgi 7-tukas. Prieš tai buvau čia įsijungęs, tai pas mane buvo trukdžiai turbūt vienas nuo kito, bet dabar lyg ir viskas ok. Tai bandysiu kažkaip tai nufilmuoti jos kartu. Kaip matot, žuvį rodo. Reikia dar ir vairuoti. Gerai, kad turiu Haswing GPS variklį. Aš susidariau maršrutą, jisai mane dabar veda, tik tai reikia žiūrėti, kad neatsitrenkti ką nors. Nes echolotai gale. O štai vėl trukdžiai prasidėjo, tokie taškiukai. Nežinau, kiek jį matosi. Aišku, čia reikėtų reguliuoti. Va, fainai žuvį paryškina pas Simradą. Beje, Lowrance Hook yra triple shot sonaras, o pas Simradą Active Imaging 3-1. Dėl to labai įdomu yra pažiūrėti, kuo skiriasi šoninis skenavimas. Būtent dėl to aš ir atsinaujinau į Simradą, bet man dabar pačiam labai įdomu pažiūrėti, kuo visą tai skiriasi. Kaip matau, apatinis skanavimas, downskanas ir įprastas echolotas šiaip labai panašiai rodo. Net nežinau, man čia atrodo netgi ir gražiau. Aišku, čia dar reikia ir reguliavimus pasižiūrėti. Štai žolytės papačia, gražiai jas rodo, kas papačia yra. Vėl daug žuvų po mumis. Visą tai rodo žuvų, žolių. Čia labai fainai vėl. Ant downskano yra Fish Reveal, turbūt vadinasi ta funkcija. Ir jinai gražiai išryškina žuvis. Tas yra faina. Bet šiaip, echolotai rodo praktiškai tą patį. Gerai žiūrim, kas šoniniam skanavime matosi. Kol kas nei ten nieko nematau. Vaizdai iš tikrųjų labai panašus. Štai va žuvis ant 15 metrų. Čia irgi ant 15, reikia čia nustatyti, kad būtų irgi 40 metrų. Kad būtų vienodai. Va, vėl prasidėjo trukdžiai. Kaip keista, perjungiau ant 40 metrų ir toks jausmas tada prasidėjo. Nu, bet pabandom pažiūrėti, gal visgi čia pavyks gal ant 30 padaryti ir vieną ir kitą. Nors man ir yra įdomiausia matyti, kiek toli neša šitie echolotai, nes tai, ko rodydavo arti, triple shot, man visai patiko, bet aš niekada nematydavau žuvies toliau. Ir dėl to norisi pažiūrėti, ar kažkas pasikeis. Kol kas tokių aiškios žuvies nematau, nėra kaip palyginti. Kas yra po apačia, viskas gražiai ir vienodai iš tikrųjų rodo, tiek viename, tiek kitame. Čia irgi matau trukdžiai šiek tiek prasidėjo. Taip, čia kažkoksai tai lyg ir būrelis, lyg kažkas. Čia lygiai tą patį matau. Šiaip visai neblogas tas triple shot sonaras, aš pasakyčiau. Nebent kažkas side skanas, šoninis skanavimas nustebins dabar. Bet šiaip jisai labai gerai rodo. Vėl trukdžiai yra, aš pamažinau iki 30 metrų į šonus, va žiūrėkit žuvis.
Ir čia žuvis. Čia toliau žuvis. Ir čia žuvis. Aš viską matau tiek vienam, tiek kitam. Čia va gražiau tiesa šitą žuvytę paišo. Su tokiu šešėliu. Čia žuvis kažkokia. Ir čia žuvis šone. Dvi žuvis. Čia tik viena. Taigi pamažinau iki 30 metrų į šonus. Tiesiog geriau rodo, bet vėlgi nelabai pavyks išbandyti į tolį. Va žuvis. Ir čia žuvis yra. Šiaip tai viskas vienodai, nežinau. Man patinka triple shotas dabar. Čia žuvis, čia žuvis. Va, žuvies gražus būrys su šešėliu. Čia labai gražus vaizdas. Čia kažkas išplaukia už šviestą, bet gal kažkaip pareguliavus ir galima būtų pamatyti. Va čia jau truputį skirtumas pradėjo laiminėti. Va, gražus būrys. Čia irgi jisai matomas. Va štai čia žuvis. O čia nežinau. Čia sunkiau matosi. Vėlgi reiktų su reguliavimu pažaisti šiek tiek. Truputį gražiau. 3 viename susimrado rodo. Čia švariau viskas. Čia kažkas išplaukia. Bet nestipriai, šita pusė gražiai rodo. Taip, reikia žiūrėti, kur plaukia laivas, kad neatsitrenkti kažką. Žuvis, žuvis. Šonas tamsokas, čia biški geriau. Šitam šone yra žolės, šitam irgi žolės. Dėl to toksai vaizdas. O kas čia? Ai, čia trūkdžiai. Nors nežinau. Jo, žuvis, žiūrėkit. 2 galingos žuvis. Šešėlis net yra. Eik tu savo, kaip čia gražiai. Čia šešėlį, tai aš nematau. Tai reiškia žuvis pakilas. Kur čia jinai buvo, nežinau. Nespėjau viską žiūrėti. Galbūt video jūs dar daugiau pamatysit negu aš. Nežinau, tikiuosi neužpučia vėjas, stipriai aš į telefoną filmuoju. Gali ir nesigirdėti, nežinau, kas čia bus. Štai kokios gražios žuvis. Ir čia gražios žuvis. Čia va dar toliau žiūrėkit žuvis. Nu čia aš irgi matau. Aišku, mes čia žiūrim 30 metrų. Deja, 40 metrų. Nežinau, kaip pažiūrėti. Va, kokia tolimo žuvis. Čia nematau. Triple shotas Lawrence Hook mane nustebino iš tikrųjų. Labai didelio skirtumo, aš nematau. Žuvis. Čia gal prasukimo greitis lėtesnis. Čia vėl kažkas objektas, čia irgi yra. Viskas yra. Norėtųsi ant 40 metrų pasidaryti. Bandom dar kartą. Kur čia? Vėl trukdžiai kažkokie tais, bet šiaip dabar visai nieko vaizdas dar. Čia tamsiau, matot? Čia kaip ir aš toliau matau. Bet čia vėl dar galima kažką tai reguliuoti. Čia kažkoks objektas. Čia kažkoks objektas. Nu jo, tikrai čia kraštai žymiai gražiau matosi. Čia gal reikia šiek tiek kontrastą padidinti.
Taip, reikia pavairuoti šiek tiek. Taip, žiūrim. Nežinau, kiek jie matosi, spindžiai yra. Taip, kažkas čia, kažkas čia. Čia matau ir šitoj pusėje yra. Šitoj vat sunkiau žiūrėti. Taip. Kažkoks daiktas čia irgi yra. Čia kažką krašte. Ai, čia žolės jau matau. Na, čia vis tiek man ryškiau kol kas viskas. Kad ir padidinau aš kontrastą. Nes kuo toliau didinu, to jau per daug peršviesta viskas, o čia vis dar gražu. Čia jau peršviesta. Tai va šitoj vietoj geriau tvarkosi 3 viename Active Imaging. Čia labai gražus vaizdas, čia sunkiau, bet va, aš vis tiek žuvį žiūriu. Galbūt prašiau šiek tiek matosi. Bet matosi. Čia dabar kažkokios žuvies matau, čia kažkaip tais nematau. Na vėlgi, biškutį skirtingose vietose stovi. Truputį yra, tiksliau ne truputį, šiandien yra nemažas vėjas. Va, čia gražiai kažką matau, čia sunkiau matau. Bet matau. Šiandien nemažas vėjas ir iš tikrųjų ir sonarams sunkiau yra dirbti, ypač kai aš plaukiu su GPS variklius iš šono, mane šiek tiek neša, tai tas vaizdas biški išplaukęs. Čia gražiai kažkokie taškeliai, čia tuščia. Iš tikrųjų šita raudona paletė man patinka, jinai labai gražiai išryškina žuvį. Čionais nebandžiau, reikės ir čia išbandyti šitą paletę. Čia matau žuvį, čia matau žuvį, čia matau. Ir trukdžiai prasidėjo. Suksiu dabar truputį palei vėją, galbūt geriau biškutį rodys. Aš dar pasvyręs šiek tiek. Biškį valtis pasvyrus, nėra nelabai taisyklinga pozicija. Čia sunku pasiruošti tokiam filmavimui. Vėl trukdžiai pakankamai dideli prasidėjo. Kaip pasisuku tam tikrų kampų. Čia irgi trukdžius matau. Čia būrelis žuvies ir čia būrelis žuvies buvo. Čia kažkokia žuvytė lyg ir yra. Čia irgi lyg ir yra. Čia kažkoks ilgas daiktas, čia ilgas daiktas, viskas sutampa. Čia dar didelis. Čia gerai matosi, čia Daunskanas. Norėjau gal jį pareguliuoti šiek tiek. Bet čia Daunskanas tikrai yra fainesnis. Taip, čia trukdis. Čia žuvytės yra šiek tiek. Čia irgi kažkur, bet vat matot, baltų yra tokių, kur kietesnis dugnas, jisai iškart peršvietimas pasidaro, o čionais žymiai geriau tvarkosi. Čia žuvis, čia žuvis. Nu, aš sakyčiau, kad išvadas jau galima daryti. Abu šitie prietaisai tikrai yra geri ir tikrai triple shotas neblogai rodo netgi ir side scan'e. Truputį šonai jo atsilieka gal pagal tolį ir pagal tuos kontrastų sulyginimus. Kai kur peršviesta, kai kur tamsu, o čia yra vientisiau. Tai va čia yra privalumas 3 viename Active Imaging sonaro. Na ir Daunskanas su Fish Reveal man iš tikrųjų labai patinka. Čia žiūrėkit, aš iš vis nieko nematau. Čia žuvis gražiai parodytos.
Čia yra privalumas, bet šitas prietaisas, jisai vertas savo pinigų. Ir tikrai kaip biudžetinį variantą jį galima pirkti. Tai ką, turbūt tiek šitam eksperimente, nelengvas jis yra, norisi žvejoti, o ne filmuoti, bet tikiuosi įvertinsit mano pastangas ir uždėsit laiką, prenumeruosit kanalą ir tikiuosi tokių išbandymų bus daugiau. Šiandien tiek, iki.